Žinomas verslininkas Ignas Staškevičius – labai įdomi asmenybė. Baigė medicinos studijas, karjeros aukštumų pasiekė verslo srityje ir tapo tikru maratonininku. Šį didžiulį gyvenimo pomėgį jis aprašė naujoje savo knygoje Maratono laukas. Jeigu būčiau apie tuos pačius dalykus bandęs pasakoti, pavyzdžiui, verslininko akimis, ir knyga būtų pavadinta kaip nors įspūdžiai po Leo LT projekto, tai jos komercinė sėkmė gal būtų ir didesnė, bet tai nebūtų nuoširdu ir aš šito nesiekiau. Iš esmės, tai nėra instrukcija, kaip nubėgti maratoną ir nėra mano tikslas kuo daugiau žmonių įkalbėti ar įrodyti, kad jiems tai verta padaryti. Aš nepardavinėjau sportbačių ir nesiekiu, kad kuo daugiau žmonių bėgiotų. Aš tiesiog norėjau papasakoti, kas man svarbu, būtent per savo pomėgį. Ignas Staškevičius laikomas tarptautinio Vilniaus maratono iniciatoriumi, dalyvavęs maratone Šiaurės ašigalyje ir užėmęs antrą vietą. Nubėgęs 10 000 kilometrų, maratonininkas knygoje dalyjasi savo asmeninę patirtimį. Knygoje yra daug maratonininko kasdienybės ir čia galima rasti patarimų, ką gerti, ką valgyti, kaip ilsėtis prieš startą, kokios muzikos klausyti ar ką galvoti trasoje, kaip nepasiduoti varžovams ir panašiai. Be abejo, aš stengiausi, kad knyga būtų įdomi tokiems žmonėms, koks aš pats buvau prieš 10 ar 12 metų. Ji tikrai nebus įdomi bėgikams profesionalams, bėgimo žinovams. Ji taip pat galbūt mažiau įdomi žmonėms, kurie visiškai nesupranta sporto ir sportuojančių kolegų. Bet tokių juk yra nedaug, taip kad aš manau, kad čia galima rasti viską.